Dėmesio. Pradeda keleivių skrendančių į Gran Canaria registracija. Mergaitės, dirbam, galim važiuoti. Išlydėjau žmoną ką tik į šiltus kraštus, kur jūra ir dangus. Tu sakau, brangioji, nepyk, tik važiuok ir pailsėsi kaip žmogus. Mano taip pat žmona ja, liko namie tik šuo su katė. Velnia širdyje pabunda, bet kaip belgas aš ramus. Nors aplinkui tiek pagundų, nieko panašaus nebus. Nei į barą, nei kazino, nei striptizo pažiūrėt. Eisime į biblioteką, dvasiškai patobulėt. Jūs žinotumės, kad ką? Šakėma! Mamai skambinu. Labas, branginybė, kaip tu? Penkios dienos liko atsipalaiduot. Nesijaudink tik dėl namų. Viskas baigim, bučkis laukiu, parožiuot. Pabunda, bet kaip belgas aš ramus. Nors aplinkui tiek pagundų, nieko panašaus nebus. Nei į barą, nei kazino, nei striptizo pažiūrėt. Eisime į biblioteką, dvasiškai patobulėt. Nei į barą, nei į kazino, nei striptizo pažiūrėt. Eisime į biblioteką, dvasiškai patobulėt. Velnia širdyje pabunda, bet kaip belgas aš ramus. Nors aplinkui tiek pagundų, nieko panašaus nebus. Nei į barą, nei į kazino, nei striptizo pažiūrėt. Eisime į biblioteką, dvasiškai patobulėt. Nei į barą, nei į kazino, nei striptizo pažiūrėt. Buvo mes tik bibliotekoj, dvasiškai patobulėt. Ką tik nusileido lėktuvas iš Gran Canarijos, prisidirbę eina pirkti gėlių. Kartoju. Buvo mes tik bibliotekoj, dvasiškai patobulėt. Na papasakok, brangioji, kaip pavyko pailsėt.